nesinori garsiai kalbėti, nes dar iš tiesų rytas, nežinia, kas sudedusi tam miške. Gal čia paukščiai dar miega, gal kokie žvėreliai dar snaudžia, bet uodai tai gyvi ir visokie bimbalai. Pabandysiu paieškoti vietų, kurios vienaip ar kitaip susiję su pokario ir karo metų partizaniniu judėjimu. Važiavau į tokią vietą, kur senam rusiškam žemėlapiai pažymėta Bratskaja magyla. Ir va dabar matau iš tolo, jau tuoj prieisim arčiau, kad čia yra skirta partizanams žuvusiems. Bet kas įdomiausia, kad šiais laikais pasikeitė pati partizanų sąvoka. Partizanai, kurie žuvo 41-45 metais, tai čia dabar jau mes juos kaip ir banditais galim vadinti. Čia mes esame ne Rūdininko gyriai, net jos tom visiems žinomam partizanų žeminiam, bet šitas radau senam rusiškam žemėlapį, tokios gan neparadinės buvo, tai dabar vat, po 15 metų pertraukos bandysiu ją surasti antrą kartą. Tai viskas iš esmės pasikeitė. Rankų nenuleidžiu, bandau ieškoti toliau. Sukandžių bimbalai visokie, čia vat, mano takelis matosi, bet atmintis nepavedė. Radau buvusią partizanų žeminę, kuri nei kiek nesukultūrinta, tokia kokia buvo karo metais, tokia ir išliko. Ne tokia ir mažai jinai pasirodo. Turėtų kažkur dar vienas pastatėlis, nu kaip pastatėlis, dar vieną žeminį būtų, ar bent jau kelios, nes tada pamenu, ne vieną buvo radę. A va, matau ir kitos vietą. Va. Tikrai čia būtų rimtos bazės. Dar vieną radau. Jau čia pakeliu einant link mašinos. O dar matosi kažkokie rastai. Nu, visiškai supuvę. Vynis dar kažkokie išlikę. Nu, gal čia senoviniai vynis. Nu. Vis tik tai metodika pasiteisino, kad norint rasti partizanų bazę, yra keli būtini faktoriai. Tai turi būti aplinkoj pelkės, turi būti kalvelė, ir dar turi kažkur netoliese būtų peliukas, kad turėtų iš kur atsigerti žmonės. Nors keliaujam po Dzūkiją, miškai čia visai nedzūkiškai atrodo. Valkininkų stotis geležinkelio dar gyva. Čia 1862 metais, kada nutiesė šitą geležinkelį ir buvo įrengta jinai. Tai dabar dar yra išlikęs stoties pastatas, vandentiekio bokštas. Pasirodo, tos geležinkelių stotis dar būdavo skirstomos pagal savo svarbumą į klases. Tai Valkininkų buvo 4 klasės. Tai tokia neypatingai svarbi, bet pasirodo, caras skirdavo nemažai dėmesį ir architektūrai ir kokybei. Va jau kiek metų stovi ir kaip naujas. Nu, regis biški padažytas. Vandentekio bokštas tai buvo neatsiejamas geležinkelių stočių atributas. Nes traukiniai, tiksliau, tuo metu būdavo traukiami garvežių, o garas gaminamas su vandeniu ir nemažai reikėdavo atsargų garvežiai norint į kelionę išsiruošti. Tai va dėl to kiekvienoj stoty būdavo vandentiekio bokštas su dideliu rezervuaru ir jisai papildydavo atsargas garvežiams. Na dabar geležinkelis stotimis jau sunku nustebint mus,
Bet kuo ypatinga ta Valkininkų geležinkelių stotis, kad čia yra toks turgelis. Ir jeigu kada nors miške auga grybai, tai jų visada čia rasit ant stalo ir jos vietiniai pardavinėja. O pagrindinė galbūt prekė, kas čia yra parduodama visais metų laikais, nepriklausomai nuo sezono, tai yra vantos. Ir va čia ne tik turgeliai, bet kirtus geležinkelį, iš karto susispietė pardavėjai. Tai dabar matau yra voveruškų ir vantų. Beieškant kelių per miškus, tai randi visokių dalykų. Tai va čia radau aiškiai nuo karo laikų likusius apkasus. Charakteringi tokie zigzagai. Nu, bandau eitų apkaso. Dovinu linką mašiną savo. Iš senam žemėlapį pažymėta, kad čia eina keliukas, bet perkastas apkasų. Tai kokio senumo tas mano žemėlapis. Ir šiandienos praktinis patarimas. Vat Lietuvoje daug kur auga tokia gėlė šviesiai violetinė. Žydė turbūt beveik visą vasarą. Įdomi savybė. Jeigu kelioniai pamiršai muilą, tai šita gėlė pilnai jį atstoja. Vat aš nusiskinsiu dabar ir pabandysiu kur nors radęs vandens pasimuiluot. Ir pamatysit, kaip jinai puikiai veikia. Vienas iš nedaugelio Vytauto paminklų išlikusių per visą sovietmetį. Nu, šiaip miestelis turintis savo istoriją. Netgi Perlojos Respublika, kurį laiką čia buvo įsikūrusi. Man regis, čia tinkama vieta išbandyti mūsų biomuilą. Šiaip turbūt negražu su muilu praustis ežeruose, bet jeigu prausiesi su tokia žole ar gėle, tai gal nieko taip jau ir baisaus. Putoja čia ar neputoja? Atstatyks. Va, nemelavau. Puikiausiai putoja. Galima ir galvą, ir rankas, ir kojas nusiplauti. Taigi toks buvo tas praktinis patarimas. Važiuojam toliau. Va tokie ženklai miške. Mums sako, kad netoliese, va šita kryptim, yra kažkas tai susijęs su partizanais. Ir man regis, kad mes čia rasime Ramanausko vanago vadavietės, ne tai likučius, tiesiog rasim tą vietą, kur jinai buvo. Tolumoj matau vėl tokį patį ženklą, kuris rodo kryptį, reiškia važiuojant teisingai. Mano žemėlapis rodo, kad atvažiavom į vietą, bet jei taip nežinotum, tai žinoma, pravažiuotum ir nepastebėtum. O čia yra buvusi merkių rinktinės vadavietė. Jeigu ta pušis mokėtų kalbėti, turbūt daug ką papasakotų. Toliau sekam ženklais ir dabar jau atsidursim Romanausko vanago vadavietėje. Toliau kelias baigėsi, bet tai netoli paėjėsiu.
ženklas rodo kryptį, bet tą patį daro ir modernios technologijos. Nežiūrint į tai, kad Dzūkijoje smėlynai ir čia sausa, kaip taisyklė partizanų žemynės visada būdavo ant kalniuko. Taip yra ir šį sykį. Labai aiškiai išreikšta kalvelė. Visų pirma, čia sausiau, antra nuo jos toliau matos. Keliauju į dar vieną vietą. Na čia taip jau, kaip pasakyti, ir ne ant kalnelio, ir vandens nėra šalia. Atsargus vanagas buvo. Mažas tas bunkeriukas. Vargas čia buvo gyventi. Dar viena vieta, kur buvo įrengta Adolfo Ramanausko vanago slėptuvė. Tai yra čia, Jekavonio sodyboje ant Merkio kranto. Vieta susijus su partizanų judėjimu Lietuvoje, tai ir vadinamasis priesaikos kalnelis. Kažkada tai čia tų pušų nebuvo. Buvo tik tai viena, va šitoji dvikamienė pušis, prie kurios partizanai duodavo priesaiką. Na, Dzūkijoje tai kaip Dzūkijoje. Turi būti smėlio. Gražučiai. Beveik kaip Latvijoje. Veidrodis kabo virš skardžio. Ir nebuvo ženklo, kad draudžiama važiuoti. Tikslas pasiektas, atvažiavome į Merkinę prie paminklo Adolfui Vanagui ir va štai jisai čia.